šią savaitę 7 Kauno dienose. Anatava šitėjimaska. Pasaulinė premjera. Tai yra mūsų istorijos faktas. Biokūro katilinė. Tokių katilinių dar čia yra naujiena, matomai. Metų ūkis. Ūkininkų diena, ūkininkų jinai trumpa. Renkame automobilį. Moteris rankas kaip rankinės, taip ir automobilius. Nelys, zimai, nelys. Žalia šviesa. Dažniausiai žalia šviesa turi pats savo užsidegti. Iš to neužsidega.